Žygimantas dar talentų atrankose išsiskyrė kaip labiausiai apsišvietęs žmogus. Tąsyk švietė ir jo muzikos instrumentas, be kurio Žygimantas lyg be rankų. Mane labiausiai žavėjo tas dalykas, kad kai aš paėmau saksofoną, aš pajaučiau, kad aš galiu tokiam atsidurti kitame visai amplua. Atrodo, gali bet ką padaryti. Tačiau labiausiai jis sublizgėjo, kai scenoje papasakojo gyvenimo lūžio istoriją, į kurią įsipainiojęs ir vienas talentų teisėjas. Kas tas žmogus? Tai yra Justinas Jankevičius. Ką? Man buvo toksai lūžis. Aš gavau viskas, mėsiu saksofoną. Bet tada aš nusprendžiau pamėginti gatvėje pagroti. Jis ėjo iš parduotuvės ir tiesiog, buvo tas žmogus, kuris sako, vat labai gerai groja, idėjo ten pinigų. Ir kažkaip tiesiog pajutau palaikymą tą. Po šios istorijos visa kita nebebuvo taip svarbu. Žygimantas tiesiog atliko savo darbą ir reikiamoje vietoje padėjo tašką. Tu sugebėjai dar ir orę pašokti ir kojas dar taip padaryti. Ir tuo pačiu metu pūsti, jūs įsivaizduojat, kaip tai sudėtinga. Jokios korupcijos, teisėjai liko sužavėti. Ir ačiū Dievui, kad tu pasilikai prie saksofono, nes tai, ką tu dabar darai, wow, broli, wow. Taip. Na štai, dabar Žygimantui beliko papasakoti dar vieną istoriją. Ir gal joje vėl bus įsipainiojęs kuris nors talentų teisėjas? Žygimantas ir matau Justiną, besišypsantį Justinai, kadangi daug meilės išreikšta praėjusią kartą, kaip šį kartą.
Šį kartą ir vėl nieko išskyrus meilę. Jūsų pasirodymas buvo užburiantis. Labai, labai, labai gražu. Tas motyvas lietuviškas gražus. Jūs esate labai talentingas žmogus. Man atrodo, kad jūs šiandieną turėtumėt savimi būti labai patenkintas. Jūs mus padarėte šiek tiek laimingesniais. Nebent šitie mane pritars, bet tada jie durniai. Tu sakėjai, kad tau skrabalai labiausiai patinka, dabar jau saksas. Aš sakso tarp kitko negaliu pakęsti. A, gerai, ačiū labai. Ir tai, kad aš klausiau ir man patiko, man didžiulė nuostaba. Taip, aš galiu pasakyti. Jaučiu visas pastangas įdėtas atlikti šį numerį, kad jūs grojat nuostabiai ir valdot šitą instrumentą. Mes visą tai girdėjom, bet jūsų numerio žavumą padaro žaviu. Jisai tampa ypatingu tik tai tada, kai jūs įdedat savo dušę visą. Ir šį vakarą tas labai jautėsi. Ir va, taip būtent skamba muzika be žodžių, kai viskas yra aišku. Tiesiog žiūri, klausaisi ir teksto nereikia. Kaip vinimis prie televizoriaus prikalė. Bet čia yra jūsų nuopilnas asmeninis. Taip. Mariau. Aš taip pat labai dėkingas, kad jūs šiaip pasiruošėte ir tą pagalbinę muziką labai gerą. Ir šiaip ir šaunu, kad įpynėte gražią tą temą lietuviškos liaudės dainos. Ir šiaip pagalvojau, žinot, man saksofonas visą laiką toksai labai nostalgiškas, ilgesingas, kaukimo į menulį instrumentas toksai. Ir šiandien pagalvojau, žinot, jums reikėtų palaukti, sužinoti, kuris kandidatas šiandien surinko mažiausiai balsų, nueiti prie tos hebros, kurie laukia rezultatų, pagroti tą dainą ir jisai baigs taip, kad nueis ant Neries tilto ir pabaigs savo liūdną gyvenimą. Siaubas. Ten nusišypsojęs ir pabuvęs kurį laiką ant tilto ir kažką pagalvojęs įdomaus. Na, gal tada geriau jau priminkime Žygimanto numerį ir padėkokim jam. Žygimanto numerį šį vakarą 0-2! Ačiū tau!